Labadiena, aš Simona Vasiliauskaitė ir artimiausias 2 valandas kviečiu leisti su LRT televizija keletas temų, ką svarbiausio apžvelgsime šiandien laidoje. Briuselyje 2 NATO gynybos ministrų susitikimo diena. Šiandien dėmesio centre Suomija ir Estija jungiančio dujotiekio incidentas bei besitęsintis karas Izraelyje. Žinoma, tęsiasi ir Rusijos kariniai veiksmai Ukrainoje, tad kokia čia situacija artėjant žiemai apžvelgs kolega. Signatarų namų muziejus kviečia iš naujo atrasti pastatą, kuriame pasirašytas nepriklausomybės aktas. O sinoptikai turi tikrai nebejoju daugeliui gerų žinių, tad artimiausių dienų orų prognozė laidos pabaigoje. O pradžioje naujausios žinios jie šiandien pristato kolega Marius Žiedas. Labadiena, dabar apie svarbiausius dienos įvykius žiniose. Amerikos valstybės sekretorius Antonis Blinkenas atvyko į Izraelį. Jungtinėms Jūsų ekranuose toliau. Labadiena, Lietuva. 2 dieną tęsės jau NATO valstybių gynybos ministrų susitikimas. Be kitų klausimų čia Estija su sąjungininkais šiandien tikisi aptarti ir dujotiekio avariją Baltijos jūroje. NATO šalys taip pat pareiškė paramą Izraeliui po to, kai jį užpuolė grupuotė Hamas ir kartu ragina Izraelį į atakas atsakyti proporcingai. Kas naujausio šiame susitikime dabar apžvelgsime su LRT korespondente Briuselyje Justina Ilkevičiūtė. Tai sveika Justina, prie NATO gynybos ministrų šiandien nuotoliu ir Izraelio gynybos ministras prisijungė, ką dabar alijansas žada Izraeliui. Na, iš esmės kelios žinutės, tai visų pirma, kad alijansas tikrai solidarizuojasi su Izraeliu ir smerkia Hamas teroristines atakas prieš civilius gyventojus, prieš karius, apskritai prieš visą Izraelį. Tačiau, kaip ir jau paminėjai, na, ką NATO vadovas Jansas Stoltenbergas taip pat akcentuoja, kad nors Izraelis ir turi teisę gintis, tačiau jo atsakas turi būti proporcingas, ką tai reiškia, kad būtų išvengta kaip įmanoma daugiau civilių aukų, nekaltų žmonių aukų, o dabar sunkiai tą galima įsivaizduoti, kai na, Gazos ruožas yra bombarduojamas dieną naktį ir tų aukų civilių tikrai išvengti nepavyksta, be to ir tęsiama yra blokada Gazos ruožo, tai netiekiamas nei vanduo, nei medikamentai, nei elektros energija ir kaip Izraelis šiandien pareiškia, tai bus, kol Gazos ruožas nepaleis tų įkaitais paimtų izraeliečių ir kitų tautybių žmonių. Na, o šiandien taip prie gynybos ministrų prisijungė ir Izraelio gynybos ministras, tiesa nuotoliu, tačiau jis galėjo pasakyti, kokios paramos reikėtų Izraeliui. Daug detalių nėra, bet girdėjome, kad Jungtinės valstijos jau pasiuntė 2 savo lėktuvnešius Izraelio link, na, arčiau regione, kad jis būtų patruliuotų, budėtų. Taip pat Antony Blinkenas, Jungtinių valstijų valstybės sekretorius, jau nusileido Izraelyje ir tikrai tokiu savo veiksmu atvykimu, na, rodo solidarumą Jungtinių valstijų su Izraeliu. Taip pat Vokietija jau paskelbė, kad bent jau 2 dronus tikrai duos Izraeliu, tai ko jis ir prašė, ir taip pat pasiūs daugiau šaudmenų Izraelio kariniams laivams. Na ir kelia valstybės sąjungininkės Irano vaidmens klausimą, koks jis yra, aptarė tai už uždarų durų, tačiau aš dabar kviečiu nusikelti į Berlyną, Bundestagą, kur Vokietijos kancleris Olafas Šolcas, na, pasakė tikrai labai emocingą kalbą, galime paklausyti. Ich frage mich, kur yra aiškus Palestinos savivaldos ir jos prezidento Mahmudo Abaso teroristinio smurto pasmerkimas. Jūsų tylėjimas yra gėdingas. Be Irano paramos pastaraisiais metais Hamas nebūtų galėjusi vykdyti šių precedento neturinčių išpolių Izraelio teritorijoje. Irano režimo vadovų ir kitų regionų vyriausybių atstovų džiugios pastabos kelia pasibjaurėjimą. Teherano vadovybė be jokios gėdos parodo savo tikrąjį veidą ir taip patvirtina savo vaidmenį Gazos ruožė. Justina, šiandien susitikime dėmesys ir incidentui Baltijos jūroje, konkrečiau Estijoje ir Suomijoje jungiančiame dujotiekyje. Kas čia svarbiausia mūsų regionui?
Na, iš esmės labai svarbu, kad šis dujotikis jau jungia dvi NATO šalis, tai Estija ir Suomija, kuri šiemet pagaliau oficialiai prisijungė prie alianso, todėl alianzas tikrai išreiškė susirūpinimą, didina tą savo budrumo lygį, tačiau kaip visos šalis, visos pusės akcentuoja, na, kol nėra aiškios detalės, kol nėra atliktas tas tyrimas, nenori daryti kažkokių skubių išvadų. Ir mes taip pat paklausėme Estijos gynybos ministro, kokią naujausią informaciją jis turi, galime paklausyti. Šiuo metu abi pusės atlieka išsamų tyrimą. Suomija atsakinga už tyrimą dėl incidento dujotiekyje, mes Estija atsakingi už sugadinto telekomunikacijų kabelio tyrimą. Dedame didžiausias įmanomas pastangas, kad kaip galima greičiau sužinotume visas įvykio detales. Bet visa tai įvyko jūroje, apie 60 metrų gylyje, todėl tai nėra paprasta. Tas tyrimas tikrai užtruks, kaip ir sakė ministras, na, tos sąlygos nėra tokios paprastos, tačiau valstybės pakėlė tą budrumo lygį, strateginių, svarbių energetinių objektų priežiūrą. Ir Latvija taip pat yra pakankamai sunerimusi, sako, na, kad visada, jeigu įvyksta panašus incidentai, visų pirma, akis krypstai mums nedraugiška Rusija, tačiau niekas kur kas tikrai nenori įvardyti, sako, nenori spekuliuoti tą informaciją, tačiau taip Latvija irgi labai atidžiai stebi, kas vyksta. Galima paklausyti Latvijos gynybos ministro. Būčiau atsargus įvardyti šalį, bet žinome, kad incidentą galbūt sukėlė išoriniai veiksmai. Jeigu pažiūrėtume į geografiją, prielaidas, kad tai galėjo būti Rusija, kelti galima. Bet pirma, reikia atlikti samų tyrimą. Estija ir Suomija jau paskelbė pradėjusios tyrimą. Jos žada pasidalinti gautą informaciją, tada ir bus aiškus pareiškimai. Ne dabar, kad būtų išvengta spekuliacijų. Tačiau Jensas Stoltenbergas, NATO vadovas, na, kaip ir sakė vakar, jeigu paaiškės, tyrimo metu bus nustatyta, kad prie šių incidentų, dviejų netgi incidentų, telekomunikacijų kabelyje ir taip pat dujotiekyje bus, na, rastas pėdsakas išorinių jėgų, tai NATO atsakas bus tiek ryštingas, tiek vieningas ir tikrai, na, sulauks tapusią savo atsakomybę, Simona. Taip, Justina, ką ir mini, Suomija kaip šviežiausia NATO narė tikrai svarbi ir jos klausimai taip pat. Švedija irgi dalyvauja susitikime, nors dar nėra ta pilna teisė visa vertė narė. Kokie čia dar žingsniai yra likę? Iš tikrųjų, likę labai nedaug, ką ir Švedijos gynybos ministras, kuris čia abi dienas dalyvauja, kartu sėdi prie derybų stalo. Mes sako, kad Švedija atliko viską, visus įsipareigojimus su Turkija, apie visus nuogastavimus. Tačiau tiek Turkijos ir ne tik jos, taip pat ir Vengrijos parlamentai vis dar nėra ratifikavę, na, šio prisijungimo. Ir Turkija, prezidentas Recepas Tayyipas Erdoganas, jis, na, ne kartą yra viešai pasakęs ir visai nesiniai vėlgi tą girdėjome, kad Turkija labai jau seniai nori įsigyti iš amerikiečių naikintuvų F-16. Tačiau mes taip pat turėjome progą sudalyvauti ir pasikalbėti su Jungtinių valstijų, na, ambasadore prie NATO, Julian Smith, ir ji pasakė labai kategoriškai, kad negali būti jokių kalbų ir jokio tokio šantažo elemento čia. Turkija turi pirmiausia vykdyti savo įsipareigojimus, tai yra priimti Švediją į alijansą, ir tada galbūt galima bus sėsti prie stalo ir kalbėtis apie naikintuvus, derėtis, tačiau Vilniuje prisimti įsipareigojimai turi būti vykdomi. Na ir žiūrėsime, kada pajudės šitie procesai, galbūt jau šį rudenį, gal ir šį mėnesį, o gal kitą, Švedijos vėliava irgi pakils stiebu į viršų čia NATO būstinė Briuselėje, Simona. Ačiū tau, Justina, už naujausią informaciją tiesiogiai iš Briuselio, o mes toliau laidoje dar prie saugumo strateginiuose objektuose. Temos sugrįžime, kadangi Klaipėdoje kaip tik šiandien surengtos civilinės saugos pratybos, kuriuose ir ruoštasi galimam gaisrui ar sprogimui suskystintų gamtinių dujų terminale. Daugiausia čia dėmesio skirta gyventojų evakavimui, jų gabenimui į kolektyvinės apsaugos statinius, taip pat ir pirmai pagalbai. Savivaldybėje yra įkurtas ekstremaliųjų situacijų valdymo centras, o būtent jame ir apsilankė kolegė Jovita Gaižauskaitė.
Labadiena. Šiandien neramu buvo Klaipėdos pietinėje dalyje. Imituota, kad kilo gaisras ir sprogimo grėsmė suskystintųjų gamtinių dujų terminale vykdytos tokios pratybos. Šiuo metu mes esame Klaipėdos miesto savivaldybės tarybos posėdžių salėje, kuri virtusi štabu. Čia matom daug atsakingų pareigūnų ir iš policijos, iš priešgaisrinės gelbėjimo valdybos, taip pat savivaldybės tarnautojai, kurie atsakingi, kas būtų, jeigu iš tikrųjų tokia grėsmė kiltų. Taip pat dalyvavome mokykloje, kur buvo atvežti žmonės iš zonos, kuri galėtų būti paveikta gaisro ir sprogimo atveju. O dabar kviečiu pasiklausyti komentarų, kaip iš tikrųjų atsakingi pareigūnai šiandienos pratybų scenarijų komentavo ir kas būtų daroma, jeigu tokia situacija iškiltų. Kokiu tikslu šitas pratybos buvo organizuotas? Tikslas yra pasižiūrėti įvykus ekstremaliai situacijai, kokie yra pajėgumai mūsų savivaldybės, aplinkinių mūsų institucijų valdomų ir prižiūrimų veikiančių Klaipėdos mieste, pasižiūrėti, kaip jos veikia, kaip mes galime veikti koordinuotai ir greitai įvykus ekstremaliai situacijai reaguoti. Kaip, kas buvo imituota, kokia situacija? Imituota buvo dujų terminalo sprogimas ir apsaugos zonos nustatymai ir evakuacija iš tam tikrų apsaugos zonų, ta prasme, šiuo atveju moksleivių savo kam. Ką pastebiu ir kas man labiausiai galbūt nepatinka, tai kad yra informacijos klaidos trūkumas tarp organizacijų mūsų. Realiai pačios informacijos valdymas tokiai situacijai yra pakankamai svarbus ir nevaldant visos informacijos, aš manau, tos pratybos galbūt nevyktų taip sklandžiai. Tai vat šiai dienai, ką pastebiu, tai vat pačios informacijos klaida. Vienu iš pavojingiausių scenarijų, kada yra pažeidžiamas dujovežio bortas ir išsilieja gamtinės dujos į ekvatoriją. Tai inicijavom šitas pratybas ir vadovaujantis tomis pratybomis, inicijavom, kad ne mūsų Independence bortą pramuša, bet pramuša šalia iškraunamo dujovežio bortą ir per atsivėrusią skylę pagal mūsų scenarius iki 70 cm dydžio skylė, per kurią maždaug per 35 minutės turėtų ištekėti visas 30 tūkstančių kubinių metrų suskystintų gamtinių dujų kiekis į ekvatoriją. Išbėgimas dujų prognozuojamas per 35 minutės, išbėgusių dujų sudėgimas per 20 minučių. Tai bendroji sumoji, net ir pačių blogiausių scenarijų, maždaug 40-50 minučių. Tos dujos turi dar tokią vieną savybę, jos yra be kvapo. Tu nejauti, nežinai, bet esi galbūt toje zonoje. Tai vėlgi koncentracijos, jeigu jos yra didelės, tai jos žmogui yra pavojingos. Nėra taip labai, kad kenksmingos būtų, bet jos yra pavojingos, kad gali uždusti, gali būti deguonės pamažai ir panašiai. Kokios pajėgos šiandien pratybose dalyvavo? Visoje pratybose dalyvavo ir priešgaisrinės gelbėjimo valdybos atstovai, hidrometeorologijos, kitaip tariant, rinkosi visas ekstremalių situacijų operacijų centras. Tame tarpe papildomai buvo pakviesti ir uosto atstovai, SGD terminalo Klaipėdos naftos atstovai, pakviesti buvo Raudonojo kryžiaus atstovai, labai daug organizacijų tikrai dalyvavo. Priedangų šiai dienai turime viso 79. Ir kiek žmonių čia galėtų tilpti? Apie 25-6 tūkstančius. Mažai? Taip, žinoma, šiai dienai priedangų parinkimo komisija ir toliau ieškam priedangas ir taip toliau vertinam pastatus, sudarinėjimus sutartis su ūkio subjektais, kurie turi patalpas tam pritaikytas, kad būtų galima štai pritaikyti jas kaip priedangom gyventojams slėpties. Neskaitant, kad priedangos yra, esam numatę ir kolektyvinės apsaugos statinius. Šiai dienai turim juos 302, taip pat plėsim jų tinklą po Klaipėdą. Ir kas liečia materialinės priemonės, esam nupirkę šiai dienai apie 900 žygio lovyčių, 900 mėgmaišių, kelis šimtus kilimėlių ir panašiai. Žinoma, pagal pirmumą žiūrėti, jeigu labai didelis skaičius būtų gyventojų, kuriuos reikėtų priimti, tai būtų suteikima tai nešiau moteriams, su mažais vaikais, neįgaliem ir panašiai. Nes jeigu prisiminsim, kur mes stengiamės švietėjiškai skleisti informaciją, kad gyventojai atvyksta su evakavimuose krepšių, išgyvenimo krepšių, įvairiai jie traktuoja, štai kuriame turėtų būti ir maisto turim, porom, ir mėgmaišį pasiėmė turėtų ir panašiai. Tai šiuo atveju tai pirmumas būtų, vadinasi, šitiem prieš tai išvardytim asmenim, toliau žiūrėtume kitiem.
Administracijos direktorius paminėjo tą momentą, kad trūksta bendros informacijos valdymo sistemos. Tai gal jūs galit gal detaliau žinot, kaip tai atrodytų? Kas tai yra? Kompiuterinė programa, į kurią kažkas sueina? Ką reiškia ta bendra valdymo sistema? Taip, mes dabar tikrai su tokio informacijos, kas šiuo momentu vyksta ir kas yra daroma, tai turėtų būti prieinama būtent ekstremių situacijų operacijų centro nariam, tiek ūkio subjektam, kurie dalyvauja šitam likvidavimo veiksmu, tai turėtų būti programa įkelta debesyse kažkur tai štai, kad būtų galima valdyti visą situaciją, kas darosi šiuo momentu. Tęsime laidą toliau. Egipte viešintis užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis šiandien paragino tarptautinę bendruomenę išlaikyti dėmesį su Rusijos invazija kovojančiai Ukrainai, nepaisant Izraelio ir grupuotės Hamas konflikto. Tuo labiau, kad artėjant žiemai Rusija vėl ruošiasi atakuoti Ukrainos energetikos infrastruktūrą ir paralyžiuoti taip šalies gyvenimą, dėl to įspėjo NATO vadovas. Pats Ukrainos prezidentas sako, kad šalis šiemet gintis pasiruošusi geriau nei pernai, bet ekspertai nerimauja, kad taip ir nebaigta remontuoti energetinę infrastruktūrą, naujų išpuolių gali ir net laikyti. Tad apie tai, kaip Ukraina ruošiasi atremti Rusijos bandymus sušaldyti šalį, kalbame su užsienio naujienų redaktoriumi Augustinu Šulyje. Sveikas, Augustinai. Labas. Tai nepaisant sunkumų, praėjusią žiemą Ukrainai galiausiai pavyko atsilaikyti, bet koks tas pasiruošimas šiemet yra? Na, iš tikrųjų, praeita žema jais turbūt į istoriją ir visi puikiai atsimena tuos vaizdus, tas tamsias Ukrainos gatves, tos užtemdytus miestus. Maždaug 1200 raketų ir dronų buvo paleista į Ukrainos energetikos infrastruktūrą, iš kurių maždaug ketvirtis pasiekė savo taikinius. Vidutiniškai kiekvienas ukrainietis praėjusią žiemą apie 5 savaites praleido be elektros. Ar tai daug ar mažai? Vidury žiemos, na, sunku pasakyti, ukrainiečiai parodė, kad galima išgyventi ir jie tikrai didvyriškai tuos savo tinklus, visas tas savo sistemas nuolat taisė. Ir keletas priežasčių, kodėl jam pavyko atlaikyti tą tokį beatodarišką energetikos infrastruktūros bombardavimą, buvo, visų pirma, jie turėjo nemažai resursų. Ukraina buvo tik atnaujinusi savo infrastruktūrą energetikos ir turėjo daug laisvų dalių. Tai buvo viena iš priežasčių. Kita priežastis buvo be abejonės tai, kad pavyko gauti, prisijungti prie tinklų Europoje ir iš tenai gauti taip pat tos trūkstamos elektros energijos. Tačiau bendras paveikslas po šitos žiemos yra gana tragiškas. Skaičiuojama, kad apie 50% to, ką Ukraina pagamindavo prieš karą, tokie pajėgumai yra dabar. Iš 36 virš 20 elektrinių yra pažeistos, sunaikintos arba nebepataisomos. 10 000 kilometrų elektros linijų laidų yra suniokoti, sunaikinti, sugriauti, nepataisyti. Ir be abejonės, kad Ukraina visą vasarą tikrai nuoširdžiai ir labai dėjo didžiulės pastangas, kad tuos tinklus pataisyti, kad tas elektrines paruošti gynybai, sakykime, kai kuriais atvejais prie tų, tie generatoriai buvo apstatyti narvais, kažkiam betoniniam konstrukcijom tiem dronam atlaikyti. Tačiau ekspertai sako, kad to gali būti negana, nes tų laisvų dalių trūksta. Tai, kas yra gaminama šiuo metu pakeisti, tas dalis yra arba nebaigta, arba pakeliui. Kitaip sakant, nėra užsitikrinta taip jau galutinai, kad tai, kas buvo sugriauta, yra atstatyta. Ir tai kelia be abejo nerimo, nes tikrai nebejojama, kad Rusija toliau atakuos. Tikrai matėme rugsėjo pabaigoje ataką būtent į energetikos tinklus. Ir jau tada ekspertai sakė, kad na, tai buvo tarsi pirmasis bandymas Rusijos pasižiūrėti, kaip tai veikia. Ir čia gal net verta pasakyti, kad iš tikrųjų Rusijos ataka prieš Ukrainos energetikos tinklus prasidėjo lygiai prieš metus, spalio 10 dieną, tai kelios dienos beveik prieš metus. Ir be abejonės, kada tai prasidės dabar, na, priklausys turbūt nuo orų ir nuo Rusijos galimybių, tačiau be abejonės, kad ten ekspertai sako, kad yra sutelkta ir raketų, ir dronų tam daryti. Ką patys ukrainiečiai sako, ką sako Vladimiras Zelenskis ir ką sako NATO, oro gynyba lems, kiek šiemet pavyks sėkmingai apsiginti, tai taps pagrindiniu ginklu prieš tas atakas. Ir iš tikrųjų tam dėmesys skirmas ir mes matėm Ramštainę dabar šią savaitę susitikime, kad tai sulaukia daug dėmesio ir galbūt dabar galim paklausyti NATO generalinio sekretoriaus minčių būtent apie tai, kaip jis mato artėjančią žiemą Ukrainoje.
Oro gynyba yra itin svarbi siekiant apsaugoti Ukrainos miestus, ekonomiką ir ypatingos svarbos infrastruktūrą. Tai padės žmonėms, nes šalis galės veikti, veiks ekonomika. Tai padės Ukrainos gamybai, prekybai normaliai veikti ir kartu padidins Ukrainos galimybės finansuoti ir gauti karui reikalingos amunicijos. Matome, kad prezidentas Putinas vėl ruošiasi išnaudoti žiemą kaip ginklą, pulti energetikos sistemą, dujų infrastruktūrą. Turime užkirsti tam kelią. Girdime, ką reikia padaryti, bet Augustinai apie tas oro gynybos sistemas, kalbant apie kurias susiminiai dalis ekspertų sako, kad ir to nebus gana, to nepakaks. Tai šiuo atveju ne apie energetikos objektus kalbant, bet apie patį apsiginimą, ginkluotę, kokius čia namų darbus Ukraina jau padarė. Taip, nu, turbūt gal ir pačius kokius namų darbus patys ukrainiečiai padarė, tai praėjusią žiemą tiesiog, kad įsivaizduoti, importavo 670 tūkstančių generatorių. Tai patys žmonės gana stipriai bando apsirūpinti tam. Ir taip pat žmonės yra įpratę to. Ir vėlgi ir specialistai kalba apie tai, kad jie yra geriau pasiruošę, jie jau turi patirties, kaip reikia daryti. Man labai patiko interviu su vienos privačios elektrinės kompanijos darbuotojais, kurie pasakė, šiaip mums užtektų 2 dienų atstatyti elektros tinklus toje elektrinėje, jeigu smūgis nėra tiesioginis. Tai yra stulbinantis tempas ir aišku, tokių pavyzdžių yra daugiau visoje šalyje. Kitas dalykas, Ukraina šią žiemą sukaupė didžiulį kiekį dujų, ko jie neturėjo pernai ir apskritai pirmą kartą nuo 90 metų, nuo Ukrainos nepriklausomybės, Ukraina turi daugiau dujų, negu jai trūktų. Kitaip sakant, jie jau yra apsirūpinę žiemai, tačiau vien dujų gali neužtekti. Tai dėl to yra kaupiamas didžiulės anglies atsargos. Kas aišku yra taršu, bet karo sąlygomis tai yra visiškai nesvarbu ir tikrai čia vėl problema. Trūksta darbuotojų, kurie kasa tą anglį ir netgi Ukrainai dabar daug moterų dirba anglies šachtose, kasyklose, kasa tą anglį, kad jos užtektų šiai žiemai. Tai tų energetikos išteklių tarsi yra sukaupta nemažai ir taip pat ir tos jungtis su Europa buvo sustiprintos. Ir tai gali tapti irgi šiokia tokia išeitimi. Tačiau, sakykime, Lvivo miesto meras, tarsi ar ne, vakarai, net ne pats frontas, skaičiuoja, kad šiais metais vidutiniškai miesto gyventojams gali tekti 2 mėnesius būti be elektros. Tai kitaip sakant, šalis puikiai supranta tą realią situaciją. Ir aišku, vėl čia ir politiniai žaidimai. Tie elektros tinklai jungtis ir su Lenkija, ir su Vengrija. Ir su Vengrija santykiai nėra labai geri. Pastaruoju metu, kaip ir su Lenkija taip pat. Ir ukrainiečiai baiminasi, kad įsivels į kažkokius politinius žaidimus, galų gale importuoti elektrą iš Europos jiems yra labai brangu. Tai vėlgi, čia tokių situacijų matysime turbūt ir nemažai kažkokios trinties ir reikės nemažai politinės valios, pasak ekspertų, apeiti tas išaugusias tos nesutarimus, kad Ukrainai ta žiema praeitų kuo sklandžiau. Tačiau tikrai tai nebus lengva. Aš atsimenu Limano mieste lankantis praeitais metais, kur pasakoja tie patys darbuotojai, kaip tas pats vienas kabelis 100 metrų gali būti susprogdintas taip, kad ten mikro skeveldros įstringa į tuos laidus ir nors atrodo, kad infrastruktūra pataisyta, užtenka vienos nedidelės klaidos ir vėl visa sistema iškepa ir vėl viską reikia keisti. Tai, kaip sakant, labai daug priklausys nuo tos patirties, kurią ukrainiečiai sukaupė, nuo Europos galimybių padėti ir galų gale sėkmės. Ir to pačiu, kad Europa ir ne tik Europa nepamirštų Ukrainos, net kai ir Izraelyje regione vyksta karas. Čia matyti irgi dabar, kaip ir pradėjome nuo ko, kad dėmesys kiek nuslopęs Ukrainai. Be abejonės, tačiau mes tuo pačiu matome, kad situacija tame Ukrainos fronte pastaruoju metu tikrai yra labai intensyvi. Mes matome, kad Rusijos pajėgos, tie pranešimai, kuriuos mes gauname iš Ukrainos gynybos ministerijos, ką mes girdime iš karinės vadovybės, iš prezidento Zelenskio, kad Rusija tarsi bando perimti iniciatyvą tam tikrose fronto sektoriuose, Avdyvkos mieste prie Bachmuto, meta didžiulės mechanizuotas pajėgas, tarsi mėginant ar ne, perimti iniciatyvą ir nuo to taip pat labai daug priklausys ir be abejonės, kad Rusija mato tą nuslopusį dėmesį ir stengiasi išnaudoti. Ačiū tau, Augustinai, už apžvalgą, o mes dar pasižiūrėsim į Lenkijos rinkimus, kurie jau sekmadienį, beje, tai irgi Ukrainai svarbus klausimas, vėlgi manoma, kiekgi čia Lenkijos parlamento rinkimai, ar gali vienaip ar kitaip pataisyti arba ne Lenkijos santykius su Ukraina, kurie pastaruoju metu šiek tiek pašlyja, tai dabar tęsime reportažų ciklą.
apie šiuos rinkimus ir geriausias būdas piliečiams nubausti valdžią už nenorimus sprendimus ir yra lapeliai balsadėžėse. Tuo tikė apžvalgininkai įdėmiai stebėdami Lenkijos moteris ir jų pasirinkimus artėjančiose rinkimuose. Dabartinių valdančiųjų radikalėjanti politika pastaraisiais metais tikrai pasisuko antieuropietišką kryptimi kultūros, ekonomikos ir socialinių klausimų srityse ir nusitaikė į moterų ir mažumų teisės. Tad mūsų kolegės Indrės Urbaitės reportažas apie tai samiau. Kai dar balandį Joana išgėrė neštumą nutraukiančios vaistus, mediko ji buvo paskusta policijai, kurį nuvežė į ligoninę, liepė nusirengti, apieškoti jos lytiniai organai. Nusirengiau, bet nenusivilkau kelnaičių, nes vis dar kraujavau. Buvo gėda, jaučiausi pažeminta, tada surikau, ko jūs iš manęs norite. Ginekologas jau apžiūrėjo. Mediko paslaugų jai nereikėjo, o prokuratūra tyrė ne policijos, o jos polgius. Vien žodis abortas juos gazdina, tarsi kokia raganų medžioklė. Tai tik dar vienas pavyzdys, su kuo susiduria moteris Lenkijoje. Kai valdantieji sugriežtino įstatymus nutraukti abortą, šalyje kilo protestų banga. Abortą iki 12 savaitės palaiko daugumą Lenkų, tačiau politikai to neklausė. 2020-aisiais užtikrino griežčiausius draudimus Europoje. Moteris nepageidaujama neštumą nutraukti gali tik iš prievartavimo ir kraujomaišos atveju, ar jie jos gyvybei gresia pavojus. Tačiau medikai ir tada ne visada atlieka procedūrą. Žinome 6 atvejus, kai mirė moterys, bet tai tik ledkalnio viršūnė. Tai atvejai, kai jų gyvybei grėsė pavojus, bet medikai joms leido mirti. Yra ir 100 atvejų, kai moterys vos išgyveno, turėjo kreiptis į teisininkus ir žiniasklaidą. Tik su tokiu sprendimu joms buvo suteikta gyvybę gelbėjanti paslauga. Medikai tikina, kad bijo baudžiamojo persekiojimo, tačiau vienos pagrindinių moterų teisų organizacijos lyderė LRT teigia, kad ne vienam dar neiškelta jokia byla. Išties persekiojimos persileidimo patyrusios moteris, konfiskuojami jų daiktai, policijos akiratyje ir aktyvistai bei pagalba moterims teikiančios organizacijos. Dar kovo teisme skambėjo ir pirmasis šalies istorijoje nuosprendis, bet bylų šimtai. Persekiojami protestuotojai ir aktyvistai. Man asmeniškai iškelta 160 bylų dėl protestų ir jų organizavimo. Medikų bendruomenė visiškai saugi. Persekiojami tie, kurie kovoja už savo teisės. Be to valdant jį užtikrino, kad Lenkijoje moterims skubojų kontracepcija būtų pasiekiama tik su receptu. Nutrauktas ir dirbtinio apvaisinimo finansavimas. Abortai yra ryškiausias, grėsmingiausias klausimas, bet tikrai ne vienintelis. Visgi matyti, kad dėl didelių neštumo nutraukimo ribojimų Lenkijos moterys bijo susilaukti vaikų. Tai jau matyti ir statistikoje. Šiais metais gimstamumo rodikliai Lenkijoje nukrito iki žemiausio lygio nuo antrojo pasaulinio karo laikų. Moterys bijo, ypač dėl atvejų, kai nėščios mirė nuo sepsio ligoninėse, nes gydytojai laukia, kol nustos plakti vaisiaus širdis. Šie klausimai per rinkimus bus itin svarbus, nebijoja apžvalgininkai. Pastarosiomis savaitėmis paleistos ir kelios kampanijos, kaip ši, kuriuose moteris skatinamos balsuoti, netylėti, rodomas necenzūrinis gestas. Idealių politikų nėra, balsuojame už tą, kuris arčiausiai mūsų vertybių. Aš einu balsuoti, o tu? Visgi apklausos rodo, kad neapsisprendusių moterų dvigubai daugiau nei vyrų, o apie pusę moterų iki 49 iš vis nesiruošia balsuoti. Netiki, kad jų balsas svarbus. Jaunoji karta per 2020 protestus buvo smarkiai paveikta psichologiškai. Jų nuomonės ne tik nepaisyta, jie ir išjuokti, kartais ir žeminti, jiems sutramdyti pasitelkta policija. Todėl nestebina, kad tiek daug moterų neapsisprendė arba iš vis nenori balsuoti, jaučiasi neturinčių. Dėl moterų ir kitų žmogaus teisių varžymų valdančiosios partijos teisė ir teisingumas palaikymas vyruoja, todėl didelis opozicijos palaikymas galėtų reikšti, kad jai gali pavykti formuoti vyriausybę, net jei konservatoriai gautų daugiausia balsų. Tačiau reikia ne tik moteris paskatinti balsuoti, dalį ir patraukti į savo pusę. Palaikančiųjų teisės ir teisingumo politika taip pat yra. Opozicija mano, kad abortų draudimai didžiausia moterų problema.
Nemanau, kad tai moterims svarbiausia. Teisė ir teisingumas teigia ginanti krikščionišką tapatybę, tradicinės vertybės. Nors pastarąjį dešimtmetį tikinčiųjų sumažėjo 15%, o tarp jaunuolių ir perpus, katalikai save vis dar laiko 7 iš 10 Lenkų. Visgi šalis tampa vis labiau pasaulietiška, o tai spartina ir pastarųjų metų išnaudojimo skandalai bažnyčioje. Ir konservatorių tai nestabdo, ieškant pagrindimo moterų ar kitų bendruomenių teisių ribojimams pateisinti. Dar teisės ir teisingumo kilimo pradžioje visoje Lenkijoje, o ypač pietrytiniuose regionuose, miestai ir miesteliai skelbėsi zonomis be LGBTQ+ bendruomenės. Lenkija dėl šios bendruomenės teisų užtikrinimų yra prasčiausia Europos Sąjungoje vertinama valstybė. Šie rinkimai svarbiausi Lenkijos istorijoje. 8 metus mus valdo vyriausybė, kuri puola žmonės, neužtikrina esminių teisių, o jų reikalaujančių sulaiko. Norime, kad tai baigtųsi. Norime grįžti prie atviros Lenkijos, prie šalies, kuri dėl savo solidarumo istorijos buvo vilties kelrodė kitoms šalims. Lenkijos žmogaus teisų komisaras ėmėsi teisinių priemonių anti-LGBTQ+ zonoms panaikinti. Tuomet Europos komisija su Lenkija bylinėjasi dėl teisės viršenybės. Aktyvuotas 7 straipsnis, apribojantis dalį narės teisių, jei ši pažeidžia pamatinės bendrijos vertybės. Taigi šie svarbus visai Europai ir netik rinkimai jau šį sekmadienį. O Vilniuje signatarų namų muziejus turi pakvietimą jums, ypač tiems, kurie domisi architektūra ir istorija. Kadangi kviečiama čia iš naujo atrasti Pilies gatvėje 26 numeriu pažymėtą pastatą, kuriame 1918 vasario 16 Lietuvos taryba ir pasirašė nepriklausomybės aktą. Per architektūrinės ekskursijas lankytojai turės galimybę nusileisti, pavyzdžiui, į 15 amžių meno Rusius, kurie šiaip jau visuomeniai nėra lengvai prieinami. Pasidairyti ten jau dabar kviečia Dovilė Lesauskaitė. Labą dieną Lietuva, sveikinuosi su jumis iš Vilniuje esančių Pilies gatvėje signatarų namų, į kuriuos ypatingai atkreipiame dėmesį kiekvienų metų vasario 16 dieną, kai minime 1918 metų sukaktį, kai šiame pastate buvo pasirašytas Lietuvos nepriklausomybės aktas. Tačiau dabar į šį pastatą bus galima pažvelgti giliau. Ir apie tai mes kalbamės su signatarų namų gide, istorike Milda. Sveiki, Milda. Sveiki. Į kokias ekskursijas jūs kviesite lankytojus dabar? Nes tikrai turite gerokai gilesnių istorijų negu iš 1918-ųjų. Visiškai teisingai, šitas pastatas iš tiesų turi labai gilią ir daugiasluoksnę istoriją, kaip ir daugelis Vilniaus senamiesčio pastatų. Todėl mums kilo mintis parengti architektūrinę ekskursiją, kurios metu mes keliavom per 50 tūkstantmečio istoriją, tiek architektūrinę, tiek istorinę. Aptarėme žmonės gyvenusius šitam pastate, taip pat ir senuosius pastatų savininkus. Škotų kilmės Vilniaus burmistrą ir gydytoją Jokūbą Arnotą Škotą arba pirklį Karlą Štralį, kurio 3 kavinės garsėjo Vilniuje prieš Pirmą pasaulinį karą ir tarpukariu. Tai šių žmonių istorijas jau reikėtų pažinti įėjus, ar dar galima pamatyti kažką ir išorėje, tiesiog išėjus pasivaikščioti? Fasadas iš tiesų atspindi istorijos tarpsnį, kurį reprezentuoja Karlas Štralis. Nes 19 amžiaus antroji pusėj su žmona Juzefa įsigėjo šitą pastatą, jis ėmėsi tokios didelės rekonstrukcijos. Tai į ką reikėtų einant gatve atkreipti dėmesį? Turėtumėm žinoti, kad šitas fasadas yra istorizmo architektūros stilius, o istorizmas pasižymėjo tuo, jog architektai imdavo senuosius architektūros stilius ir juos jau kombinuodavo pagal savo skonį. Tai signatarų namų fasadas iš tiesų yra neorenesansinis fasadas, tai galime atkreipti dėmesį į simetriją, skulptūras, kurios puošia fasadą, pilastrus, tai yra dekoratyvinės kolonas ir jų viršuje esančius korintinius orderius, kurie pasirodo buvo gaminti iš marmuro, ką mes sužinojome tik tai šių metų pradžioje, kada buvo vykdoma fasado rekonstrukcija ir tie marmuriniai orderiai atsidengė. Taigi visą tai galima pamatyti išėjus pasivaikščioti Pilies gatve, bet ne ką mažiau lobių turite ir ten Rusija. Visiškai teisingai. Gotikinio laikotarpio Rusijai šios architektūrinės ekskursijos metu tampa prieinami ir platesniam visuomenės ratui.
Atvykom į 15 amžiaus rūsius, kurie mena gotikos laikus. Šitoje vietoje, kur dabar stovi signatarų namai, greičiausiai stovėjo du pastatai gotikos laikotarpiu, tai esam po pirmojo pastato, to pastato rūsiuose, kad esame gotikinėse rūsiuose sufleruoja kryžminis skliautas. Taip pat turime buvusią nulipimo į rūsį angą. Gotikiniams namams labai tipiška, kad būtų labai status į kiemą arba gatvę kylantis laiptai. Na, o čia drąsos ekskursijos dalyviai gali kišti galvą ir pažiūrėti viršų, nes niša kyla į viršų ir čia buvo ortakis arba švieslangis. Toliau patenkame į patalpą, kurioje galima matyti irgi labai tipiškus gotikai mūro akmenis. Kadangi plytos buvo brangi medžiaga gotikos laikais, tai ten, kur nereikėjo estetikos, grožio, buvo naudojami lauko akmenis. Ar akmenys yra ta priežastis, dėl ko 15-ame amžiuje iškasti rūsiai išliko iki mūsų dienų? Tikrai sunku pasakyti, bet faktas tas, kad virš rūsių stovėjo pastatai, nekartą degė ir buvo perstatyti, o šitie rūsiai stovi tokie, beveik praktiškai tokie patys, kaip čia buvo 15 amžiai. O kas tikėtina galėjo būti šiuose rūsiuose? Šitame name gyveno įvairių žmonės, ir amatininkai, ir mokytojai, ir panašiai. Naudojo rūsius taip, kaip žmonės naudoja ir dabar. Yra žinoma, kad 19 amžiuje čia veikė ir cukrainė, buvo kepami tortai kieme, buvo ir smuklė škotų laikais. O šitoje patalpoje matote tipinį gotikinį rūsio grindinį. O, jaučiuosi, turiu pasakyti, kaip tunelyje. Visiškai teisingas pastebėjimas, nes pasikeitė skliautas vietoj prieš tai buvusio kryžminio, dabar matome cilindrinį skliautą, kas mums sufleruoja, kad esame po kitų namų, kito namo rūsyje, nes 15 amžiuje yra žinoma, kad vietoj dabartinio muziejaus pastato stovėjo du pastatai ir po vieno iš gaistrų jie buvo sujungti į vieną ir tą puikiai atskleidžia skliautas. Tai ar galima teikti, kad štai šiuo koridoriumi buvo galima neišeinant į gatvę iš vieno pastato į kitą perbėgti? Ne visai šituo, bet vietoj už jūsų nugaros esanti niša ir buvo perėjimas iš vieno rūsio į kitą. O šita anga yra tikrai ypatinga, tai jau nebe orlaida, nebe švieslangis, o buvusi žindinė vieta. Tai reiškia, kad rūsys buvo šildomas? Tikrai taip, šita patalpa buvo šildoma. Ar galima spėti, kas čia buvo laikoma, nes paprastai rūsys yra vėsus, kad produktai ilgiau išliktų? Tiksliai dėja nežinoma, bet ekskursijos metu leidžiame žmonėm paspėlioti ir įvairių teorijų iškelti. Taigi teorijas ir atsakymus galėsite surasti ir pateikti kiekvieną spalio savaitgalį užsukę į signatarų namus ir tikrai išduosiu paslaptį. Čia yra gerokai, gerokai šilčiau negu būnant ten. Laukia. Užsukit. Grįžtam į studiją. Ačiū kolegijai Dovilijai, o čia studijoje visai netrukus naujausios žinios. Likite kartu. Tęsiame labą dieną Lietuvą toliau, taigi tikrai tiek Rusijos karus Ukrainoje, tiek ir įtampa Izraelio regione tikrai gali visuomenėje įtampas įvairiausias kelti ir Vilniaus universiteto mokslininkės kiek anksčiau pernai atliko tyrimą, kuriame aiškinosi, kaip Lietuvos visuomenė apskritai yra pasiruošusi įveikti įvairias įtampas, krizes, koks yra visuomenės atsparumas netikėtiems įvykiams. Tad to tyrimo rezultatus ir jo pamokas šiandienai apžvelgsime su Vilniaus universiteto komunikacijos fakulteto partnerystės docente Dalia Bankauskaitė. Labą dieną. Labą dieną. Paminėjau visuomenės atsparumą, tokią kaip sąvoką. Kas tai apskritai yra, kas įeina į šią sąvoką? Atsparumas, paprastai apie visuomenės atsparumą kalbant, galvojam apie gebėjimą tiek individuo, bendruomenės ar visuomenės prisitaikyti prie išskirtinių stresinių situacijų. Karas tai yra ekstremali situacija, tai yra tikrai krizinė, egzistencinė krizė, kaip individas suvokia save ir kas svarbiausia, sakyčiau, kaip apibriežti, ne tik apibriežti atsparumą, bet paaiškinti, kad esmė atsparumo yra noras veikti.
Tai yra nesusitaikyti su esama padėtim, netapti pasyviuoju, bet noras veikti. Veikti, jeigu mes kalbam apie gynybą, tai gali būti krašto gynyba, bet tiesiog gyvenime veikti, prisitaikyti, adaptuotis ir po to gebėti atstatyti savo gyvenimo būklę, gyvenimo stilių tokį, koks buvo, tiksliau jau niekada nebus jis toks po streso, bet toliau, kad galėtum gyventi ir gebėtum kurti savo gyvenimą po patyrus pakankamai stiprų išgyvenimą stresą. Šiame tyrime kas ir paaiškėjo, kas lemia tai, kiek žmogus ar visuomenė šiuo atveju, kiek ji yra atspari tiek prisitaikyti prie kažko, tiek reaguoti ir galų gale ir atsistatyti po stresinių įvykių. Tyrėme, kaip individas reaguoja į stresą, tiksliau kaip vertina situacija tokioje egzistencinėje krizėje, kaip karas Ukrainoje, tiek visuomenėje, tiek pati bendruomenė. Labai priklauso nuo to, kaip žmogus susitapatina su visuomenė, ar jisai patenkintas savo gyvenimu, ar mato perspektyvą, ar didžiuojasi būdamas Lietuvos piliečių, kokios nuotaikos yra, vadinama ta tokia dvasia, nuotaika, depresija, stresuojantis, kaip reaguoja, tiesiog kaip vertina krizę arba krizinę situaciją. Galų gale, ar jis jaučiasi visuomenės nariu, pilnaverčių nariu, ar tiki, kad gali pilnai realizuoti save, tas pasitenkinimo jausmas, ar pasitiki kitu nariu, bendruomenės, visuomenės, netgi jeigu nepažįsta. Na ir aišku, požiūris į valstybės institucijas, į kitas institucijas, jų efektyvumu kritinėje situacijoje. Kokie rezultatai, ką parodė tyrimas būtent apie Lietuvos piliečius? Nes žinau, vėliau galėsim ir apie tai pakalbėti, kad ir kitose šalyse buvo atliekamas tyrimas. Na, vienu žodžiu, jeigu pabandysiu apibūdinti, tai nieko ir nepasakysiu. Pirmiausia, tai Lietuvos visuomenėje tikrai yra išprususi, geopolitiniai išprususi. Praktiškai daugiau nei 70% sutinka su tuo, kad Ukrainai gręsia egzistencinės pavojus kilės, yra išlikimo pavojus. Kita vertus, Lietuvos visuomenė, Lietuvos žmonės vienodai vertina, labai adekvačiai vertina kylančią grėsmę patiems jiems ir jų artimiesiems gyvenimui Lietuvoje tokios egzistencinės krizės kaip karas Ukrainoje metu. Tai vėl rodo, kad yra daugiau tų, kurie vertina, sutinka su tuo, kad tai yra grėsmė, bet kita vertus nepervertina. Tokios panikos nėra, kaip ir nėra tokio palaimingo užmarštumo, kai ai nieko nėra ir ignoruoji, nes tai būtų irgi pakankamai didelis, sakyčiau, pavojus ir pažeidžiamumas visuomeniai. Institucijos, kaip čia Lietuvos visuomenė, kiek pasitikė jomis krizės, sakė jūs? Institucijos klausime, vienas iš klausimų, nes klausimų didelis rinkinys, vienas iš klausimų buvo, kaip manome, kaip manytų, ar pasitikė, kaip manytų, ar būtų sprendimai institucijų pakankamai efektyvus kritiniu atveju, tokiu kaip kad karas Ukrainoje. Tai vienareikšmiškai pasitikima yra NATO pajėgomis, pasitikima Lietuvos kariuomenė, teisėtvarkos organais, pasitikima tarptautiniam nevyriausybiniam organizacijom, kas itin malonu, kad pasitikima ir Lietuvos pilietinė visuomenė, nevyriausybinių sektorių ir pasitikima daug daugiau negu nepasitikima ir tas toks matosi tendencija auga. Bet nepasitikima žiniasklaida. Ir tai yra pažeidžiamumas visuomenė. Žiniasklaida daugiau nepasitikima negu pasitikima ir pasitikėjimo laipsnis yra labai žemas, žemiau negu net vyriausybė ar prezidento institucija. Aiškinotės to priežastis? Galime spėti, tai nebuvo mūsų tyrimo apimtyje, bet galima spręsti iš kitų ankstesnių tyrimų, gal galėti tikslinių grupių analizės.
Žiniasklaida, sakyčiau, tai yra savininkų klausimas, skaidrumo klausimas, nes ypač regioninėje žiniasklaida yra pakankamai susiskirščiusi, yra tie, kurie yra pozicijoje savivaldo, jie ir turi vieną žiniasklaidos priemonės. Ir yra opozicija, kitos žiniasklaidos priemonės, tai tada jau pati žiniasklaidos priemonė tampa ryšių su visuomenė instrumentu. Lygiai taip pat daugelis pakankamai pasisako apie tai ir apie mūsų nacionalinę, turiu galvoje, lygių žiniasklaidą komercinę, kad tai yra daugiau ryšių su visuomenė akcijos negu pačios tos tokios geros kokybiškos žiniasklaidos apraiška. Tai gink dieve, kalbant būnant pačiai eteryje, sakyt, kad tai yra kaip ir kritika, ne, bet kalba yra daugiau apie pačios kokybę. Visuomenės svarbus kokybės užtikrinimas. Ir krizės atveju žiniasklaida yra itin svarbus šaltinis patikimos, pagrįstos informacijos, kaip naviguoti, kaip elgtis. Tai tuomet itin svarbus va, tas žiniasklaidos objektyvumas ir operatyvumas be šališkumų. Palyginkime su kitomis šalimis, nes pats tyrimas atliktas pagal Tel Avivo metodiką, beje, Tel Avivo universiteto, pas Tel Avivo žinome pats dabar krizės fone, bet tyrimas atliktas ir kitose šalyse, Ukrainoje pačioje, Lenkijoje, Sakartvele, kaimynėse, Latvijoje ar Estijoje, iš tai Baltijos šalyse. Kuo skiriasi rezultatai, kas labiausiai nustebino? Nestebina. Nestebina. Iš tiesų, ne tai, kad nestebina, bet sakyčiau, pirmą kartą, tai kai nežinai, ko laukti, tai yra tiesiog priimi visą tai, kaip yra. Tai yra iš tiesų be galo gera idėja, kilusi iniciatyva, kilusi Tel Avivo universitete. Mokslininkai parengė metodiką ir kartu bendradarbiaujant su kitais Europos universitetais ir analitikais atlikom apklaustą ir Estijos visuomenė, Lietuvos, Latvijos, Lenkijos, Čekijos, Slovakijos, kaip jūs minėjot, Ukrainos ir Sakartvelo. Tai jeigu kalbėtume apie visuomenės individo ir bendruomenės atsparumose, visur aukščiausia, labiausiai atsparus yra ukrainiečiai, Ukrainos visuomenė. Kaip ir atrodo suprantama, nes tik tai tokioje kritinėje situacijoje žmogus arba visuomenė mobilizuojasi, labai stipriai mobilizuojasi. Kita vertus, jie rodo ir didelį streso, depresijos požymius didelius, aukštus. Lietuvos visuomenė, Lietuvos atsparumas, jeigu lyginti, gingdėme, tai nėra lenktyniavimas, kurie čia labiau atsparus, daugiau matai kaip tendencija. Lietuvos visuomenė, visuomenės lygių, bendruomenės lygių yra antri arba treti po Ukrainos. Tai yra pakankamai aukštas tas balas surinktas vertinimo skalėje, penkiabalėje skalėje. Tai keičiasi su Estijos visuomenė. Kitų šalių visuomenės ir bendruomenių atsparumas yra žemesnis. Ir tai nėra, kaip sakau, tai jokia pergalė, nes realiai geopolitikoje labai svarbu ne vien tik nacionaliniam lygyje būti atspariems kaip visuomeniai, kaip šaliai, bet būtent regionų. O tyrimas atliktas ES, NATO, rytų flango šalyse. Ir jis atliktas prieš metus, dar trumpai pareaguokime į tai, kad štai metai atėjo ir dar daugiau regioninių konfliktų ir karų prasidėjo, kaip tikėtina, kad galėtų būti šie rezultatai kitokie šiandien. Pamatysime, tyrimas atliktas pernai metais, labai panašių laikų, rugpjūtį rugsėjį apklausos vyko ir dabar kaip tik tai kartojamas tyrimas. Mes, trys Baltijos šalys, dar papildomai išplėstinį darome tyrimą ir norime lyginti mūsų visuomenės, nes Baltijos regionas itin jautrus, tai Estija berods šią savaitę gauna tyrimus, Latvija dabar tyria ir mes laukiame savo tyrimų. Ir tam tikras ir pamokas matyt bus galima iš tų rezultatų galėsime, daryti. Taip, ir galėsime palyginti tarp šalių ir tuo pačiu laike, kaip skiriasi nuotaikos daug įvykių, labai intensyvus gyvenimas, tai matysime ir politinis, ir geopolitinis gyvenimas, matysime, kaip per metus keičiasi visuomenė.
visuomenės. Ir mes juk nestovime, mes irgi stengiamės kurti atsparumą visuomeniai, formuoti. Ačiū Jums už apžvalgą. To atsparumo, kurį turime ir Lietuvoje, yra aplink Vilniaus universiteto komunikacijos fakulteto partnerystės docentė Dalia Bankauskaitė. O toliau eteryje apie tai, kad štai Lietuvoje, Vilniuje konkrečiai atidarytas pirmasis turistinis maršrutas skirtas būtent regėjimo negalę turintiems žmonėms. Ir mūsų kolega Kęstutis Kučinskas apsilankė ten ir pasidomėjo, kuo šis takas svarbus neregiams. Labadiena. Sekmadienį mes minėsime pasaulinę baltosios lazdelės dieną, kuri yra aktuali akliesiams ir silpnaregiams šitai bendruomeniai, o šiandien apie jų problemas ir pasišnekėsiu su Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjungos pirmininku Pauliumi Kalveliu. Sakykite, visų pirma, šis šiandien pristatytas maršrutas neregiams arba silpnaregiams, na, tai turbūt savotiška dovana jūsų bendruomenėje artėjant pasaulinį baltos lazdelės dienai. Aš sakyčiau, kad šis maršrutas yra skirtas mano supratimu ne vien žmonėms, kurie turi regos negalę. Tai yra maršrutas, kurio gali žmonės pajusti kitais pojūčiais Vilnių. Ir iš tiesų galime pasidžiaugti, kad Vilniaus miestas Europos ir pasaulio mastu tampa miestu, kuris turi maršrutą, kuris yra paremtas ne regos patirtimi, o klausa, taktilika, uoslė ir kitais dalykais, į kuriuos kartais mes kasdienybėje nelabai smarkiai atkreipiame dėmesio. Ir šis maršrutas, aš manau, kad puikiai reprezentuos ne tik Lietuvą, bet aišku ir Vilnių. Ir žmonės, kurie turi regos sutrikimų iš Europos ar pasaulio, keliaudami Vilniumi, tikrai išbandys šitą maršrutą ir net nebejoju, kad turės gausią puokštę teigiamų įspūdžių. Na, sveikiems žmonėms turbūt labai sunku įsivaizduoti, kaip jūsų bendruomenės žmonėms, na, kaip jie tą pajunta turbūt, bet klausimas turbūt yra, ar saugu vienam neregiui arba silpnaregiui išeiti ir va, šituo maršrutu keliauti, nes jis driekiasi daugiau negu kilometrų. Tai šio maršruto esmė ir yra, kad padaryti maršrutą taip, kad jisai būtų saugus, įdomus, patrauklus ir keliantis tik tai teigiamas emocijas. Tai iš tiesų dirbome gana daug su Go Vilnius, ieškojome maršruto, sakykime, tų taškų, kurie tikrai galėtų ne tik reprezentuoti Vilnių kaip miestą, bet ir būtų saugus keliaujant, jeigu žmogus ir nemato. Ir va, šitas maršrutas, aš manau, kad tikrai yra tas, kur be problemų žmonės savarankiškai, turintys regos negalę, gali pajusti ir išbandyti Vilnių be didelių įtampų, nes programėlė aiškiai naviguoja, kur reikia eiti, kur pasukti, kiek žingsnių nueiti, kur yra numatoma kliūtis, koks yra objektas, papasakoma apie objektą, o tai ir yra ta sprendimas, kuris mus įgalina būti savarankiškais, žingeidžiais ir pajusti tą malonumą, kurį kasdien ne visą laiką dėja pavyksta mums turėti. Dabar pakalbėkime apie problemas, su kuriomis jūs susidūrėte. Tai akivaizdu, kad Vilnius čia yra padaręs jau tam tikrų namų darbų, infrastruktūra pamažu yra pritaikoma, tačiau vis dėlto, kokie iššūkiai vis dar laukia jūsų išėjusi gatvė? Na, čia turbūt kiekvienais metais, kaip jūs ir sakot, ne tik Vilnius, bet Lietuva ir įstatymai pareigoja statytojus viešasias erdves daryti taip, kad jos būtų draugiškos visoms negalioms ir visoms socialiai aktyvų gyvenimą gyvenančioms grupėms. Ir Vilnius tampa kiekvienais metais vis draugiškesnis, bet nepaisant to, sakykime, jeigu infrastruktūra yra gerėjanti kasmet, sakyčiau, dideliais žingsniais, atsiranda taktilinės vedimo linijos, įspėjamieji paviršiai prie šviesoforų, prie sankryžų, šviesoforai skleidžia signalus, tai kalbant apie mūsų pačių kaip visuomenės požiūrį kartais, tai iš tikrųjų tai sukelia mums gana daug nepatogumų. Aš kalbu apie ypatingai paspirtukų statymą, kai žmonės juos pastato ant skersai praėjimo tako, tai ypatingai mums kelia daug nerimo, tai būna traumų. Ir va, tie, sakykime, dalykai, kurie po truputį gerėja, mes norėtume, kad viskas vyktų šiek tiek greičiau.
kai išvažiuojate iš Vilniaus. Na, kalbam šiandien apie Vilnių, bet vis dėlto energijų yra ir visoje Lietuvoje. Tai kaip vaizdelis atrodo išvažiavus iš Vilniaus? Tai kaip ir minėjau, kad ne tik Vilnius daro tam tikrus infrastruktūrinius sprendimus, o visa Lietuva daro tam tikrus infrastruktūrinius sprendimus, kurie tam įgyvendinus juos vieta tampa vis draugiškesnė. Tai kalbant apie infrastruktūrą, kaip ir minėjau, kasmet situacija Lietuvoje vis gerėja. Atsiranda kalbantis šviesoforai, taktilinės linijos, po truputį situacija tikrai gerėja, galime mes to pasidžiaugti, bet kaip ir sakau, mum nerima kelia vis dėl to, kad tas įgyvendinamų projektų greitis mūsų manimu yra šiek tiek per lėtas ir norėtųsi greitesnių sprendimų, greitesnių įgyvendinimo projektų, nes labai sunku, nesaugu ir nepatogu keliauti kasdien gatve, kur remontas, pavyzdžiui, vyksta daugiau negu pusę metų. Mums kiekvieną dieną yra iššūkis apeiti statybas, kartais, sakykime, sutikti pakelyje neaptvertas remontuojamas vietas, neprižiūrimas kartais žaliasias erdves, kai krūmai ar medžių šakos išlenda į pėsčiųjų takelį ir mes kartais susižalojame veidą ar kažkokias kitas atviras vietas, bet kaip ir dar kartą noriu pasakyti, kiek kasmet situacija gerėja. Aš dėkoju Pauliu už pokalbį. Grįžtame į studiją. Taigi Baltosios lazdelės diena sekmadienį jau minima, tikrai dar viena proga prisiminti tuos, kurie turi regėjimo negalę. O eteryje trumpa pertrauka, po kurios visai netrukus laidą tęsim. Laisvės kaina ratų. Kaune pristatoma nauja meno instaliacija Liepa. Miesto centre augančių liepų ir Kauno Europos kultūros sostinės įkvėpta meno instaliacija įrengta ant statomų pastato sienos Laisvės alėjoje. Šviesos instaliacijai sukurtas ir specialus garso takelis Laisvės alėjos garsus atspindinti muziką. Dar prieš atidarymą instaliaciją apžiūrėjo kolegė Kristina Karlonė. Labadiena Lietuva, šiandien sveikinuosi iš Kauno Laisvės alėjos, kiek aukščiau iš naujo pastato terasos virš Kauno Laisvės alėją puošiančių liepų. Ir įdomu tai, kad liepa atsidūrė ir ant šio pastato sienos. Apie tai, kokia ji ir koks naujas meno kūrinys, kalbuosi su jo kūrėja menininkė Kotryna Čelkaitė. Labadiena. Labadiena. Tai, iš tikrųjų, ant pastato sienos matome liepą kaip ir šalia augančias liepas. Kodėl pasirinkot liepą? Ar dėl to, kad jų čia tiek daug? Tai visų pirma, man liepa yra toks Laisvės alėjos simbolis, nes aš neatsimenu, kas buvo prieš tai vietoj šito pastato, bet kiek gyvenu, visą laiką atsimenu liepas čionais. Tai man jos tokio ilgamžiškumo simbolis, dėl to norėjusi tą simbolį uždėti, padovanoti ir šiam naujam pastatui, nes miestas keičiasi, žmonės atsikrausto, įsikrausto, pastatai nugriaunami, pastatomi nauji, o liepos, kaip auga, taip auga ir tikiuosi dar ilgai augs. Ta pažiūrėjus į tą liepą, jūsų sukurtą instaliaciją galima tikrai pamatyti ir aš tikiu, kad daugelis atpažins ir Kauno Europos kultūros sostinės ženklą, ar ne? Taip, norėjęs išlaikyti tą Kauno Europos kultūros sostinės testinumą, todėl instaliacijoje yra panaudoti simboliai, tai atspindintis, tai toks ir liepos pagerbimas, ir Kauno Europos kultūros sostinės testinumas. Ar bandėt suskaičiuoti pati, kiek tų K raidžių virtusių į šakeles ar lapelius liepos? Tiesą sakant, nebandžiau, tai negaliu. Žiūrovai gali pabandyti. Žiūrovai galės, tai yra raidės ir apsuktos į kitą pusę ir sudėliotos kompozicijos, tai net nesigilinau, kiek dėliau, žiūrėjau, kaip man atrodytų kompoziciškai gražiai ir atskleistų idėją. Kokios medžiagos panaudotos, kuriant šią instaliaciją, kaip sekėsi pritvirtinti ją prie pastato? Labai norėjosi tokios minimalistinės, kad instaliacijos, kad organiškai įsilietų į architektūrą, todėl ir pati instaliacija ir medžiagos yra labai minimalistinės. Tai yra LED juosta,
kuri švies šilta balta spalva, tiesiog bus toks ažūrinis, kontūrinis vaizdas. Spalva viena, ar ji gali būti kintanti? Spalva bus viena, vis dėlto norėjusi to minimalizmo ir švaros. Kai nusprendėte, kad čia turėtų būti liepa, kad liepa tai yra jūsų objektas, ar užteko vieno eskizo, ar na, teko pabandyti, pasižiūrėti, kas geriausiai tik? Tai tas kūrybinis procesas nebuvo trumpas, sakyčiau, vis tiek galvojau ir apie kompozicijas ir kitokių variantų. Dėliojau ne vien liepą, kažkokius konceptus, bet galiausiai ir pati labiausiai tikėjau būtent šią idėją, nes tai kaip ir minėjau, man tai yra toks simbolis, kuris labiausiai įsiprasmino šitoje vietoje. Naujoji instaliacija turi ne tik savo šviesą, bet ir savo garsą. Apie tai kalbuosi su kompozitoriumi Patriju Žydelevičiumi. Labadiena. Labadiena. Sakykit, koks yra tas Liepos garsas ar Laisvės alėjos garsas? Iš tikrųjų, šį kūrinį kvėpia keli dalykai. Tai pats medis, Liepos žydėjimas, pavasaris ir to pačiu ta Laisvės alėja ir žmonių judėjimas. Ja, tas brūzdesys, toks, nežinau, kaip kažkoks trusdelynas. Tai pati kūrinio kompozicija gal iš trijų dalių, vidurys jos yra toks melancholiškas fortepiono solo, papildytas Laisvės alėjos vaukų įrašais, kur girdisi praeinantys žmonės, šurmulys, pokalbiai, kažkokios durys parduotuvės užsitrenkiančios. Tai kažkaip norėjosi šiek tiek skirti dėmesio ir dedikacijos patiems žmonėms, pačiam veiksmui ir vietai, tai Laisvės alėjai. O Liepos pusė gal atsiskleidžia kompozicijoje per polifoniją, pačią kūrinio nuotaiką, tokią gana pavasarišką, tarsi atgimimą kažkokį, sužydėjimą. Apie liepą kaip ir aišku, ar ne? Ir lapų garsas galėtų būti, bet kalbant apie Laisvės alėją, ar jūs galėtumėte išskirti kažkokį na, specifinį Laisvės alėjos garsą, kuris asocijuoja? Iš tikrųjų labai sunku išskirti garsą, vis tiek tai daugiau yra antropogeniniai garso šaltiniai, žmonės, automobiliai, kitaip dar galima sakyti kažkuria prasme garso tarša, ar ne? Galbūt objektai, kurie skleidžia garsą, galėtų būti išskirtiniai Laisvės alėjoje. Tai na, fontano čiurlenimas, praktiškai turbūt karalionas nuo karo muziejaus girdimas. Bet tokio visiškai unikalaus kažkokio nėra. Nors aišku, kiekvienas garsas ir aplinkos, jeigu kalbam įrašus, tai įvyksta vieną kartą ir jis yra neatkartojamas. Tai manau, kad viską, ką žmogus įsiklausęs girdi, tai yra unikalu ir vienkartiniai patirima tuo momentu. Be įrašų Laisvės alėjoje, ką jūs dar naudojate? Kokius Tai violončelė, fortepionas ir elektroniniai sintezatoriai. Turi pavadinimą šis jūsų kūrinys? Kūrinys labai... Pavadinimas kūrinio labai lakoniškas, tai tiesiog liepa. O Laisvės alėjos ir nebeliko? Taip, būnė liepa. Ačiū labai už pokalbį. Na, iš tikrųjų, šį kūrinį įrengtą ant šio pastato sienos geriausia turbūt pamatyti jau temstant, jau prieblandoje, kai jisai sušvis savo specifinę baltą šviesą. O šitie lapai, kurie dabar už manęs ir kurios galite matyti krentančius, jie signalizuoja, kad metas apie orus pakalbėti ir sinoptikai tikrai turi panašu daugeliu gerų žinių. Tai pasižiūrėkime ir sužinokime. Lietus daugelį rajonų šiandien, trumpi lietus, bet pralis daug ir svarbiausia pietvakarių, vakarų vėjas tikrai nemalonus, prie jūros iki 23 metrų per sekundę, na daug kur gūsiai 15-20 metrų per sekundę. Taigi vėjuota, lietinga ir tikrai rytas šiltas, o visą dieną turbūt temperatūra ir nekils. Artimiausia naktį tam šaltajam frontui praslinkus, slėgis vėl kyla. Ir
Taip, ir vėjas slėgis kyla, gedrėja šiek tiek, ypač šiauriniuose Lietuvos rajonuose. Tai belieka ta temperatūra tik 4-9 laipsniai šilumos. Prie jūros, aišku, jūra dabar 13 laipsnių, tai tas apie 12-13 laipsnių prie jūros ir išlieka. Ir, kaip sakiau, dar vėjuota ir naktis iki 18 metrų per sekundę pajūry gali būti. Rytoj dieną temperatūra jau žemesnė negu šios nakties, tai belieka 12-16 laipsnių šilumos, dar vietom tos gusingas vėjelis išpūčia iš pietvakarių. Ir saulės daugiau, lietus mažai tikėtinas, gal kažkur tai vakare prie jūros priartės Lietuvos zona. Na kągi, eina šiltesnis oras jau šeštadienį, šeštadienio naktį bus tarp 8-13 laipsnių šilumos, nes įlendame į šiltą sektorių, praeina jau šiltasis atmosferos frontas ir lyja nemažai, tikrai ypač šiauriniuose Lietuvos rajonuose ir toks ištisinis lietus. O šeštadienio dieną jau vėjai šiek tiek aprimsta, jie daugiau atsisuka iš pietų ir temperatūra, na kągi, va šita rodiklė rodo, kad iš pietų nuo Lenkijos, nuo centrinės Europos atkeliauja iki Lietuvos ir jau pietiniuose rajonuose gali būti 20 ar dar šiek tiek šilčiau. Na, o daugelį rajonų turbūt tarp 14, tai būtent pajūrį, kur Lietuvos zona didesnė ir čia gali ir smarkiau palyti. Taigi šeštadienį mes esame šiltame, vėjuotame ore ir lietingame, na, o sekmadienio naktį atvirkštinis procesas, jau ateina šaltasis atmosferos frontas ir kerta Lietuvą, tai dar naktis tikrai šilta, tarp 9-14, 8-13 laipsnių šilta, gana vienoda, gal bus 10-12, va tokia, nes irgi vėjuota, vėjai dar iš pietvakarių vakarų ir keliauja per Lietuvą tas žemos lygius, su kuris ir sekmadienio dieną mes visiems tam jau šaltesniai oro masiai ir belieka tik 10-15 laipsnių šilumos ir lietaus daugelį rajonų tokio daugiau trumpo pobūdžio, nes šaltas atmosferos frontas dažniausiai tokio trumpalaikiai, ne krituliai, bet dar lietus. Ir vėl pirmadienio naktį šiek tiek pragiedrėja ir žiūrėkim, vat, iš nuo Skandinavijos vėl nauja šalčio porcija ir tada jau naktis atšala gerokai. Turbūt belieka 2-7 laipsniai šilumos vietom, jau vėl neužmirškim, koks metų laikas vėl pagrasins mums šalnom, tokiom silpnom, kol kas iki 1-2 laipsnių šalčio ir greičiausiai tik tais dirvos paviršiai. Na ir pirmadienio dieną atsisukė šiaurės vakarų vėjai, tokie gana stiproki, mums atneša tą vėsumą į Lietuvą ir vietom trumpi lietus ir temperatūra jau gali būti ir kažkur ir šlapdirbėlė šiauriniuose rajonuose gali pasirodyti ir ta temperatūra vos 8-13-9-14 laipsnių šilumos. Tai vat pirmadienis toksai vėsokas. Na, antradienį vėl iš naujo mes einame į geresnį orą, žiūrėkim, nuo Lenkijos vėl aukštos lygios rytis kyla, skaidrėja oras, tai naktis tikrai jau šaltoka, švelniai tariant, ypač šiaurės rytiniuose Lietuvos rajonuose, tai ten gali būti ir daugelį vietovių šalna ir iki 4-5 laipsnių šalčio ant dirvos paviršiaus, bet ir ore irgi galima. Ir lietaus tikimybė maža, na, o antradienio diena jau praskaidrėja ir vėsoka, vėl 8-13-9-14. Trečiadienis toks nedidelis, bet labai aktyvus ciklonas pas mus ateina nuo Latvijos ir jis įneša jau tikrai ir šlapdribą. Tai gal pamatys ir tie pietiniai ar pietvakariniai Lietuvos rajonai, daugelį rajonų su vėjų, tuo šiaurės vakarų stiproku vėjų, o prie jūros ir tie gusingi vėjai. Tai gali būti ta temperatūra ne visur pakils ir nepasieks 10 laipsnių šilumos naktis vėsi. Ir antroji savaitės pusėje panašu, kad orai šiek tiek geresni, nes anticiklonas nuo Skandinavijos plečia savo tą teritoriją, bet mes pirmiausia patenkam į jo šaltąją pusę, rytinę pusę, tai čia tikrai jau gana vėsu, naktį šalta, dieną vėsu, be lietaus turbūt, gal tik pajūris šiek tiek palinoja ir panašu, kad tokie orai išsilaikys iki savaitgalio, na galbūt savaitgalis suteikia vilties, kad tas anticiklonas atsisuks pas mus šiltąją vakarinę pusę ir iš pietų gal vėl šiek tiek šilčiau bus.
Panašu, kontrastų daug bus ir plus 20, ir vėsesnių dienų. Apžvelkime socialinius tinklus. Toliau laidoje, nepaisant tų orų ir nepaisant to, kas ten už lango dedas, Karolina Panto studijoje su manim. Sveika. Labas, Simona. Pradėsime nuo situacijos Izraelyje ir Gazos ruože. Ar tikrai pranešimų čia nuolat daug ir jie vis atsinaujina? Dabar štai ir Sirija pranešė, kad Izraelis jos Sirijos oro uostams smogė. O kas socialiniuose tinkluose naujausio? Socialiniuose tinkluose politinių aktualijų atspindžiai taip pat yra. Po to, kai Hamas užpuolė Izraelį netikėtai šeštadienį, Izraelis atsakomasias atakas surengė, žuvo abiejose pusėse jau per 1000 žmonių. Ir Ingrida Šimonytė, premjerė, susitiko su Izraelio ambasadorio Lietuvoje. Ji pareiškė, kad brutalius Hamas grupuotės išpuolius turi pasmerkti visas pasaulis ir apie tai parašė savo Twitterio paskyroje, tai yra tinklo X paskyroje. Ji dar kartą čia išreiškė paramą ir visišką solidarumą su artimu šalies draugu Izraeliu. Taip pat ir Antonis Blinkinas, Jungtinių valstijų valstybės sekretorius, lankosi Izraelyje. Ir jis pareiškė, kad yra Izraelyje šiandien todėl, kad jis nori, na, be daugybės kitų derybinių klausimų, išreikšti tai, kad Jungtinės valstijos taip pat palaiko Izraelį ir jo žmonės ir visuomet bus prieš terorizmą. Taip pat ir Užsienio reikalų ministerija paskelbė savo socialiniuose tinkluose apie tai, kad Lietuvos institucijos koordinuotai užsiima Lietuvos gyventojų perkelimu iš Izraelio į šiuo atveju Turkiją, ragina kuo greičiau registruotis dar naujiems skrydžiams Spartanu. Galime pamatyti, pavyzdžiui, Facebook'o įraše, kaip rašoma turimais duomenimis, dar vienas Spartano skrydis iš Ben Guriono oro uosto Izraelyje turėtų pakilti šiandien apie 20 valandą. Apie tą skrydžio eigą informuos Lietuvos kariuomenė. Ir taip pat pabrėžia tai, kad visų Lietuvos institucijų vardu labai prašo ir tikisi supratingumo. Yra labai daug norinčių išskristi ne tik iš Izraelio, bet ir Turkijos oro uostų. Skrydžių laikai yra keičiami dėl saugumo ir kitų nuo Lietuvos nepriklausančių aplinkybių. Darome viską, kad Lietuvos keliautojai gautų visą aktualią informaciją ir kuo greičiau saugiai grįžtų namo. Na, čia atsižvelgiant į tai, kad sulaukė kritikos tiek ir iš žmonių, kurie buvo įstrigę Izraelyje, tiek ir iš internautų Lietuvos institucijos, kad neva per lietai reaguoja arba per mažai daro, kad piliečiai būtų saugiai išvežti iš šalies. Izraelis Lietuvoje puslapyje taip pat pasidalijo štai šios merginos nuotrauką. Jie rašo, ne tik jie pasidalijo, tiesa, socialiniuose tinkluose ir kituose žmonės dalyjasi būtent šios merginos įrašu, šios merginos nuotrauką. Tai yra Noa muzikos festivalio metu, kuris vyko prie Gazos ruožo ir kuriame žuvusiųjų per 250. Ji buvo pagrobta Hamas teroristų. Šiandien yra jos gimtadienis. Jos tėvai prašo, kad visi pasveikintume ją su gimtadieniu, tikėdamiesi, kad galbūt šio žinutės kaip nors ją pasieks. Tačiau, na, kaip žinome, šio karo aktualijas, istorinį kontekstą, visą žmonės tikrai daugybę įvairių kitų žinučių rašo apie tai, kad mes verkiame, mes tikrai sakome, kad yra siubinga, kas vyksta Izraelyje ir teroristų atakos yra visiškai nepateisinamos, tačiau Gazos ruože yra humanitarinė padėtis vis blogėjanti ir apie tai atrodo, na, gal vengiama kalbėti, gal netgi mažiau skiriame dėmesio tam, kad ir ten žūsta žmonės, kurie neturi prieigos nei prie vandens, nei prie kitų būtinybių ir atlikėjai įvairūs bei kitos garsios aktorės arba kiti garsų žmonės dalyjasi nuotraukomis, kuriomis išreiškia paramą. Pavyzdžiui, Justinas Bieberis, atlikėjas, pasidalijo nuotrauką ir išreiškė, kad jis meldžiasi už Izraelį, tačiau kai internautai pasakė, kad ta nuotrauka, kuriais pasidalijo, sunaikintas yra Gazos miestas, jis tą nuotrauką ištrynė ir paliko tik tai tekstą be vaizdo. Aktorė Jamie Lee Curtis taip pat pasidalijo nuotrauką, kur vaikai žiūri į dangų ir, na, lyg ir turėdama omenyje, kad yra Izraelio vaikai, tačiau tos nuotraukos autorius pats sureagavo į šį įrašą ir pasakė, kad ne, tai yra vaikai iš Gazos ruožo. Ir aktorė iš pradžių buvo pakeitusi įrašo tekstą, tada ištrynė šią nuotrauką. Ir tai sukėlė internautų pasipiktinimą, todėl, kad, na, negi negaila žmonių, kurie žūsta ir Gazos ruože. Taigi tikrai yra labai sudėtinga kalbėti apie šį konfliktą, bent jau socialiniuose tinkluose. Labai daug įrašų, labai daug diskusijų, labai daug kritikos ir labai daug, žinoma, vienintelė ta žinutė yra ta, kad
žmonės neturėtų žūti, terorizmo neturi būti. Daug ir dezinformacijos šią temą yra. O kas apie Rusijos karą Ukrainoje? Pranešama jis, ką irgi ne pirmą dieną kalbam, šiek tiek dažnu atveju turbūt atsidūręs antrame plane, nes dabar labai daug dėmesio Izraeliui, bet Rusijos karas ir toliau tęsiasi Ukrainoje. Taip, Ukrainos pagrindinius akcentus, pagrindinės grotažymės stebint tinkle X, tikrai pastarąsias dienas galima buvo matyti, kad daugiausiai dėmesio ir čia yra skiriama Hamas padėčiai Izraelyje Gazos ruože, tačiau dabar pirmoje vietoje atsidūrus yra Avdyvka. Prezidentas Volodymyras Zelenskis pasidalijo nuotraukomis. Avdyvkoje taip pat vyksta neramus veiksmai. Rusija puolė Avdyvkos miestą, jie atsakė atgal. Volodymyras Zelenskis teigia, kad toliau laikosi Ukrainos kariai ten, kad Ukrainos drąsa ir vienybė tikrai parodys, kaip baigsi šis karas ir mes būtinai turime prisiminti visus tuos žiaurumus ir kartu visą tą dvasę ir stiprybę. Kiti žmonės, pavyzdžiui, Marija Druska, kuri dirba su užsienio reikalais Ukrainoje, paaiškina šiek tiek išsamiau, kas vyksta Avdyvkoje ir šalia šio miesto nuo pat spalio 10 dienos, kai Rusija čia paleido tikrai didžiulę raketų ataką ir kaip atsako Ukraina, kaip laikosi Ukraina. Na ir vaizdo įrašas šiandien, kurį galime matyti, kaip Ukraina subombardavo tiltą, kuris yra vienas pagrindinių kelių vedantis į Avdyvką, tai yra, kad Rusija galėtų savo kariuomenę, savo ginklus ten pervežti, taigi štai tokia yra galbūt ta pagrindinė tema Ukrainos socialiniuose tinkluose šiandien. Sugrįžkime į Lietuvos temas ir čia, kalbant apie mokytojų streiką, dienos klausimas LRT Facebook'e. Dienos klausimas skamba taip, ar mokytojai turi nutraukti streiką. Įrašų tikrai kiekvieną dieną atsiranda apie tai, atsiranda tiek ir apie mokytojų pasisakymus, mokytojai dalyjasi savo istorijomis ir ministerijos pasisakymais. Na ir galime pamatyti, kad reakcijų visgi daugiausiai yra tokių, kad mokytojai neturėtų nutraukti savo streiko. Iš viso jų yra apie 1,5 tūkstančio ir čia galime pamatyti, kad beveik 1,000 palaiko mokytojus, mokytojų profesinė sąjunga ir sako, kad jie turėtų streikuoti toliau. Daugiau informacijos apie tai, be jokios abejonės ir žiniose vėlesnėse. Ačiū tau, Karolina, ačiū jums, kad buvote draugė su mumis. Žinios, kurias ką tik ir paanonsavau visai netrukus 16 valandą, taip kad kviečiu pasilikti ir toliau LRT.